patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. Žygis Mauricas, ką tik išklausė paskaitą, kaip veikia pluginas Citroen C5X, kurį aš turėjau ir turiu ir atidavau žmonai, nes dabar važinėjau visiškai ne elektrinę mašiną. Tarp kitko, kalbant apie elektrinės mašinas ir kalbant apie Dodge'ą. Aš labai laukiu Daytonos, yra Charger Daytona, kuri šiais metais pasileidžia ir elektrinę, muscle caras elektrinis. Atrodo kaip Challengeris, nes dviejų durų, bet jie darys ir keturių durų, tipišką Chargerį. Labai graži mašina, pažiūrėkit. Ir jie išleis ją, ten aišku, keturių varomi bus, aš labai laukiu, Deals on Wheels, aš duosiu užsakymą, kad jau noriu. Ir ten 4, 9, 5, man atrodo, arkliai, o jie išleis dar šiek tiek vėliau šiais metais berods bus, arba sekančiais metais bus Charger Daytona, jau bus catpackas, tai ten 670 arklių bus. Elektrinė muscle car. Čia tik elektrinė. Tik elektrinė. Ir kiek nuvažiuoja? Aš nežinau, man neįdomu. Tau, man neįdomu. Tau svarbu, kad greit, ne, tau nesvarbu man, žinai, aš ekstremų žmogus, man arba patogi kruizinimo, kaip visi mano Citroenai, kuriuos aš iki šiol myliu. Aha. Aš neišdavau, aš jau iki šiol turiu. Ir, arba tai jau jeigu tu žaidi žaidimus, tai žais, tada iki galo, ne full throttle. Tai tarsi, jeigu tu įsigyji Dodge Challenger, tai nedaryk ten kompromisų, ten 3-7 variklį ar 5, ten kažkai, 6-4 kablis imk. Arba dar geriau demoną imk ten, kur iš vis virš 1000 arklių. Greičiausia vidaus degimų quarter mile pasiengėti mašina. Vis dar. Greičiau negu ta greitoji Tesla, vis dar nepadaro. Oho. Tai čia gali važiuoti iš karto į formulės trasą ir dar Jacob Lenksi kokį tai, vieną žinok, tas, lėtesnį. Tas Challengeris demono versija, net ne Redai, net ne Hellcatas, o būtent demono versija, ta paskutinioji, kur 1050 atrodo arklių, tai daro wheelingą, nu ir ratus ant dibų stato. Ta prasme, mašinacija sunkių variklių, šešikablis būtenai turbo chargeris. Jo, tai čia reikia atsargiai vairuoti, nu mokėti reikia šiaip tai. Nes kai tu pastatai priekinius ratus į viršų, tai tu negali vairuoti. Turime vairavimą, ne tik vairo suginėjimą, bet bendrės. Nu tai ten, žinai, maniškė, pavyzdžiui, maniškė nėra ten tikrai ne demonas, bet yra vadinama baby demonas. Baby demonas yra skatpeko versija 13-20. 13-20 yra 1320 pėdų quarter mile. Ketvirtis mylios amerikonų kultūrų yra, nu, dragerių, greičio mėgėjų, nu, žinomas labai skaičius. Yra quarter mile'as ir lenktynėsios dragas. Tai tas, reiškia, baby demonas, tas maniškė versija, jinai turi paprastą 6,4 atmosferinį variklį be jokių chargerių ir jis turi tos pačius 4,85 arklius. 4,85 arklius, bet jis 60 mylių per valandą įsibėgėja per 3,8, greičiau negu kitis tokių variklių, dėl to, kad jis turi demono transmisiją, demono pakabą, kur, reiškia, labiau nusileidžia šikna, kad geras trekkingas gautųsi galiniai ratai. Tai aš turiu, reiškia, tai baby demoną. Tai tu lakstai, klausyk. Aš žinok, aš padarau tokių bairių, kad... Jau geriau net lenkniausi tą, klausyk, jeigu aš pamatysiu. Paspaudžiu drag arba išjungiu tą tracking control ir ten galas vaikščiojo, kaip žinai. Bet reikia, reikia mokėti vairuoti. Kai žmogus yra mokęsis vairuoti, pavyzdžiui, žiguliuką, kur galinis varomas. Aš nesakau, kad tai galinga mašina, bet faktas, kad galų varoma. Ir tu ten, žinai, tėtis ten duodavo, ten yra ledo kitas sykį, tai pastatyti tie įgūdžiai mesti vairą į tą pusę, kur galą metą, jau jie yra jaugiai kraujo kaip dviratis. Tai tas nieko netinka. Kitas dalykas, kaip, pavyzdžiui, jaunimas nusiperka, tėvai dažniausiai nuperka BMW galingą, žinai, ir aš tarp kitko nepykstu ant tokių, ta prasme, ten jos ten ko neveikia populiarioje kultūroje, kad ten duriniai ten į stotelį įsimūrė, man jų gaila. Tiesiog, vaikai, jie nori adrenaliną, žinai, mes tokie buvom. Ir jie turi įgūdį suvaldyti mašiną, galų varomą, nedidelio greičio, bet kai įsibėgėja ir jau nesuvaldo, jie tada trenkiasi į stotelį. Taip, kad įgūdžių reikia, čia tokia mašina turėdamas malonėk pasmokti. Reikia šiaip tai ir sportas yra šiek tiek apleista, šiek tiek ta tema, galim ir tą šiek tiek, sakyt, paliesti, nes šiauriečiai... Tau leidus, aš tą intro padariau, mes kalbėsim apie mašiną. Labai gerai, nes šiauriečiai, jie labai daug, ypač suomiai, estijoje aš pažiūrėjau, formulę kartais pasidomiu, tai formuliai 2, vėl estas gerai važiuoja, nes pasidomu, jie jau užsiūrių siauginę tos žmonės. Su mamos pienu pasiūsit. Jo, nu, ten jie kopijuoja suomis, bet suomiai tai pilna, ir Raikonenas, Hakinenas, ir rally tai šis ten dominuoja, ir formuliai, nu, jie kaip, praktiškai... Ar tik ne Hakonenas, ar kažkas iš tų suomių išprotėjusi 2 ar 3 kartus iš eilės Paryžių Dakarą yra laimėjęs su Citroenu. O. Zatiksų betaniškam modifikuotas, bet hidroptimatikas. Taip. Tai bet trūksta tiesiog įgūdžių trūksta, todėl kad jeigu yra galinės, nesvarbu galinės, ypatingai galinės, bet taip. Jeigu tu
turi galingą automobilį, tai ir tu spaudi akceleratorių norėdamas pasirodyti, tai būk mielas, nesuk vairo tą pat metu. O kaip arba tu padarysi, kad užmestų? Arba, ne, tai užmestų, tai jau čia kitas dalykas, ir tada nereikia važiuoti mieste. Tai arba metą, arba metą, tai jau lėčiau reikia. Nu, pasakyti, ta, va, tokio trūksta, nes aš įsiduoju, ta, aš irgi būdavo, kai jaunas dar būdavo, atrodo, va, pagazuosi ir posūkio, žinai, kad taip iški efektas, bet čia rizikinga labai. Nu, jo, matai, nedidelių greičių tas yra ok, bet kai žmonės jau važiuoja didesnių greičių, pavyzdžiui, 70-80, antrų bėgių ten, ant raudono jau rodyklę ir galingas variklis, tai jie dažnai neiš... Nes susigaudo, neišima to posūkio ir trenkiasi kur nors. Ir reikia žinoti, aišku, vietą. Aš tai labai važiuoju, aš tai mėgstu irgi greičiau važiuoti, iš kartingus važinėjau. Ir šiaip mėgstu greičiau kai kur pavažiuoti, bet aš niekada nevažiuoju greitai gyvenamoj zonai, kažkur, pavyzdžiui, senamestį. Aš kaip tik tą aplinką, nu, gerbiu to žmonės, ten pasėdi, pavyzdžiui, kaviniai valgo, tai jau ne, nu, kažkaip nelieksi. Tai netu vienas toks, aš, pavyzdžiui, tuo savo challengeriu grįžtų, tarkim, pirmą nakties taip. Namo, tai aš, nu, negazuoju tikrai, žinai. Nes jis, nu, garso tai turi, žinai. Taip, nu, tai reikia tą empatiją turėti tiesiog, kad tu jauti tą aplinką, kur gali, kur negali, bet žmonės, aišku, visokių vėlgių. O tas Daytona, apie kurį aš kalbu, sakau, pažiūrėkit, labai graži mašina, Chargeris. Ir taip. Jis yra gesenas Daytona, tai jis toks iš ten 60-inių dizainas. Tai čia jo toks kaip ir nauja jo iteracija, žinai. Kaip Lightning'as, pavyzdžiui, buvo naikintuvas ir šiandien jis vėl yra Lightning'as, bet jau kitas, ar 35-as yra Lightning'as. Bet tavo, sakė, automobilis įsibėgėjo per 3.8. Maniškis, bet... maniškė versijas, kad pekas taip. Maniškis, 13.20 per tiek. Jo. Nu, tai dokumentus aš nebandęs. Jo. Ir va tas revoliucija, kas daro automobilių didelę, tai elektromobiliai. Jeigu pastebėjai. Tai didžiausi ir dabar pats... konkurentai ir yra. Dabar quarter mile kovoja ištisai tą Tesla pamiršo pavadinimą su tais Dodge'ais baisiais. Taip. Ir įvairiai ten sekasi. Automobiliai šoka greičiau pradžioj, o po to jas aplinkė. Taip, ne, dažniausiai toks scenarius būna. Aš žiūriu, bet ne tiek, kad jau labai gerai. Tiesa nėra, tai jau labai daug. Automobilis turi labai tą pradinį, labai didžiulį greitą. Tai iki, tarkim, 60 km per valandą įsibėgėja. Dažniausiai automobilis vis tiek truputį greičiau, bet jau tas po to, kai įsikūrė, tai visi, sakykim, mechanizmai truputį vis tiek dar kartais trūksta tas. Bet kas įdomu, yra, kad elektromobiliai, jie tam tikrą prasme čia ir tokia grėsmė dalinai, nes jie yra gerokai greitesni dažnu atveju. Taip. Jo, ir serijiniai. Nes ir keturi varomi dažnai, kaip Daytona, irgi keturi varomi bus. Jo, a, keturi, nu tai jo. Taip, tai net, nu, stabilesnė. Jo, nes du varomi, jo, šiaip tiek. Kodėl nepadarys keturi, nes elektra automobilio padaryti keturis yra žymiai, nu, proporcingai mažiau vargo ir sąnaudų, negu ten taip. Vidaus degimo. Taip, be abejo. Ir elektromobiliai jie praktiškai vienas iš tokių privalumų, ir kurį aš taip pat labai vertinu, yra, kad jie yra greitesni. Ir dar kitas dalykas, kad kai tu spaudi akceleratorių, nieks negirdi, kiek tu spaudi. Tu gali apsimest, kad nieko nespaudi. Bet vėlgi, Chargerio Daytonoje, atkreip dėmesį, bus įstatyti gale vietoj duslintuvo tų egzosto skylių garsiakalbiai. Ir jeigu tu esi įstringas žmogus, tai tu gali aktyvuoti ir jie dar garsiau duoda daugiau garso, negu realiai duotų exhaust pipe'ai. Bet gali išjungti, man atrodo. Gali, aš tai tikrai. Aš kai turėsiu Daytoną, tai tikrai neaktyvuosiu, nebet labai norėsiu kam nors atkeršyti, jeigu naktį pavažiavo po mano langais, tai palauksiu nakties, sekančią naktį po jo. Jo, bet yra, kas įdomu į tą temą einant, nes aš šiandien parašiau kaip tik Facebook'e apie elektromobilius. Yra įstringasis tavo postų komentuotojas Dovydas Vitkauskas eilinį kartą atėjo ir išreiškė savo nuomonę Dovydui linkėjimą. Ir aš nemačiau dar. Na, tai kur tu tik parašai, ką nors Dovydas ateina, ką nors parašo ir šiaip jis gyvenime yra optimistiškas žmogus, bet iš jo šitų rašymų galima sudaryti įspūdį Dovydai, kad tu toks biški senutė, kaip aš, toks piktas. Dėl to gerai pasikalbėti, bet kaip dabar, nes kai parašai, man tai frustracija kilo, nes tu realiai parašai ir tu turi, nu, kažkaip atrodo, nu,
daugiau mažiau suprantamai parašai, bet taip dažniausiai nebūna, ypač kitie žmonėm, kurie gal skaito, gal jie kažkur ten skuba, ar kažkur prabėgom, gal nepastebi kažkur būna tekste parašai. Arba šiaip debilai su teksto suvokimo problemu, paskui daug labai. Ir tada jie parašo, nu bet čia yra iššūkių ir jaunimė ypatingai, čia tik va turėjau laidą su Neriu Mačiuliu, tai jis ten labai tą temą kažkaip tai pasiėmęs ir tikrai ties teksto suvokimo kai kuriuose mokyklose, ypatingai... Mūsų visuomenė dėja yra užima ten ganėtinai žemas vietas. Žemas vietas, viena žemesnių. Čia, čia praeina švietimo sistemas. Čia... Jeigu žmonės, atsiprašau, kad paistybė pertraukinės, jeigu daugybė dėstytojų, mokytojų mokyklose, dėstų vaikams, ir aš kalbu apie humanitarus, tai yra kalbų mokytojai, nuošidžiai mano, kad Salomėjos Nėries poezija yra ok, o tokių yra dauguma, tai ir žaugina debilus tokius, kurie turi prastą suvokimą. Nu taip yra, vis dar iki šiol. Nu, aš tai prisiminu irgi, ten būdo pas mus iš vis, ten dar sudėtingiau, nes būdo netgi tokia diskriminacija pagalyti mokykloje vyrą. Berniukai negalėdavo gaut daugiau 8 iš interpretacijos. Toks kažkoks irgi ten nesprasdavo, ką reikia parašyti, kad būtų gerai. Ir vis kažkas atrodo blogai, ir ten aš vieną išanalizavau ten visą istoriją, kontekstą surašiau. Vis tiek kažką. Vis tiek netiko kažką gerai. Tai šitą gyja. Loreta Vaicikauskinė, tikroji kalbininkė, ne kalba jobio kalbininkė, ir ji yra kažkada Facebook'e įdėjusi, jinai tokiu pamėtydavo iš senų laikų, vaiko rašytas arba ant languoto, arba ant linijuoto popieriaus rašinio, kažkokį fragmentą, kur mokytojas pastaba, ten yra pažymys, ar, nu, pastaba yra vertingiau. Tai vienos mergaitės ar berniuko... Yra, po prirašinio buvo ta raudono tušinukų mokytojus kažkokios Salomėjos Nėries toksai, nu, tiesiog negali suvokti, kad taip gali būti parašyta sakinyje per trumpi žodžiai. O. Supratai, aš tau sakau, aš čia praktiškai cituoju. Nu, dėl to blogai. Jiems reikėjo, jie norėjo prie ko nors prisiknis, jie prisiknis. Reikia vieną dėti, neprisikiškio kopusteliaudame. Procesiniuose dokumentuose, kur Žana Bortkevič mane norėjo pričiupti, bet pirmo instancija jie ten atmetė ir man turės sumokėti daug pinigų. Nusipirkšiu dar vieną sintezatorių. Ano, kita vertus, aš tuos pinigus sumokėjau su advokatu, tai čia tas antrašė. Tai ten jos advokatas, tokio pat mentaliteto kaip ir jie. Viena žodį parašė tokį ilgą, tiksliau suplakė keletą žodžių, gavus labai ilgas žodis, kuris yra inicijuoja nekorektišką situacijos aptarimą. Kažkas tokia. Ir ten tie visi mano paminėti žodžiai į vieną. Ir jie net nepatikrino ir gavus labai ilgas žodis, kurį galima stebėti perspektyvoje, susiaurėja kaip geležinkelio bėgiai. Aš čia cituoju Marką Twainą. Tai prie kiškiai kopusteliaudimas. Jo, tai grįžtant nuo teksto suvokimo, kurs yra iššūkis ir tai yra šiaip nebloga dirva. Vėliau, tai yra demokratijos pamatų pavojimas šiek toks, nes tokie žmonės, jie labai, jos lengviau yra manipuliuoti, tiesiog lengviau. Šokius tai patikė ten nebūtus dalykus, jie patikė ir tada jie įsisuka į tam tikrą auditoriją, pradeda sekti ir matome netgi šie rinkimai šiaip šiek tiek truputį ir atsiliepia į tą dalyką, nes vienas veikėjas pakankamai nemažai surinko balsų, ypatingai tam tikrose miestuose. Ne tiek regionuose, šiaip teisingai čia kažkas pastebėjo, nes yra regionai, bet yra ir miestai. Šiandien paliukus darėm, kad Vilniuje ir Kaune irgi buvo pakankamai balsavusių už Vaitkų. Taip, praktiškai ten nėra labai, kad būtų, tai Vilnius, kad labai Klaipėda mažai. Turi daug rusakalbių, ne lojalių rusakalbių, turi ir lojalių, bet turi, nu ką čia slėp, bet kad Kaune rinktų Vaitkus, kita ar tos manęs irgi nestebina. Tai aš sakau, aš tai tą nuomonę labiau laikausi, aš gerbiu tavo nuomonę, bet čia ne tik per kalbą reikia žiūrėti, žinai, pats Vaitkus, nu jisai nerusakalbis, nu ta prasme, supranti, tai praktiškai didžioja dauguma ten, kur ten irgi veikėjas vienas ten, žinom, irgi. Žemaitaitis turbūt. No. Ne, Paleckis, ten irgi jo ten to visą liaudėsgi ten buvo ten mažuma rusakalbio, ten praktiškai lietuviai, tai čia irgi tas toksai, sakykime, nebūtinai turi būti, o Šalčininkų krašte tai jie lenkai formaliai. Mes žinom, kokie ten lenkai. 80% lenkų. Nu, jo, bet formaliai jie... Nu, tai formaliai pagal savimonę. Taip, bet savimonę. Aš galiu savimanytis, kad aš binarinės lyties. Arba aš esu gesintuvas. Bet, nu, aš net nuo to... Tai aš atsiprašau, kad aš taip... Aš tiesiog nemanau, kad jie yra lenkai visų pirma dėl to, kad jie nėra lenkai pagal faktą. Jau pagal tai, kad tikras lenkas yra tas, kuris antikremlius ir kuris, kuriam Respublikos dvasia yra svarbu. Nu, čia atsisėdė Lakmuso pėlis, nes kai balsuodavo dar už Tomaševskį, kuris 4-3 kartus šilės kandidatavo, tai tada kažkaip tai nelabai, žinai, ten aišku buvo, kur ten kas, o kai jisai nebekandidatavo,
ir pasisuko nemaža dalis, nu bent jau gerai reikia džiaugtis, kad nedauguma. Tai gal aš teigimai visi bandau žiūrėti. Tai aš irgi raminu draugus visokius, tai tiek. Jo, nes galėjo būti daugiau. Pažiūrėkime, Bulgarija ar Slovakija ar tą pačią Latviją. Taip, tai čia sakau, čia nereikia, kaip sakyt, rusakalbę, tu gali ir po toj pačioj Vokietijoje, tengi, žiūrėk, protestai vyksta, kad ten Teslos fabrika, va, kai tik su elektromobiliais protest, jie pats nesprato, ko norėjo. Nes jie protestavo prieš kapitalizmą, prieš pramonį, bet taigi tai yra elektromobilis gamina. Tai ten tų žmonių kelių minčių vingiai nežinome. Tai nesupras visai. Tai mes turim pasižiūrėti, kas mūsų ūkininkus streikas buvo. Ar pylė kas srutas Gedimino prospekte? Ne, to nėra. Nu, tai. Ir tas galbūt bus nedaug dėjo kažkada reikti, bet kita vertus Skandinavijoje to ir nebūna, tik Prancūzija ir Vokietija. Nebūna, jo, va čia yra tam tikros tai šalis, kurios... Tai gero nepriauksim iki to. Aš labai tikiuosi, kad ne. Mhm. Jo, Skandinavijos šalyse praktiškai, nu dabar būna ten kartais tokių jo agresyvesnių, bet jie kažkaip vis tiek sugeba sutarti. Mhm. Šveicarija, pavyzdžiui, iš vis tenais. Ten labai jokingas procesas yra streikavimo. Aš kaip gyvenau, tai irgi ten norėjo kažko streikuoti. Tai ten turi priegaštai gauti leidimą. Prieš leidimą gaunant, tu turi vis tiek derėtis ten kažkiek tai laiko. Ten begalybė to laiko ten duoda. Žodžiu, kol tu gauni leidimą, tol tu atšalo noras kažką protestuoti. Ten beveik nepadėsta, bet užtat visi derisi kalba. Nu, taip ir turėtų būti šiaip, nes tu turi vis tiek kažkaip... Sėkimybė, bet aišku. Įsikalbėti. Tai va, tai ką norėjau pasakyti, kad... Jo, tas suvokimas, aišku, viską, tai dėl to yra labai gerai pasikalbėti. Ir grįžtant prie įsibėgėjimo iki 100 km, yra elektromobiliai, kurie yra greiti. Ir iššūkis yra Europai, kad vis daugiau tų automobilių atkeliavo iš Kinijos. Apie tai ir parašiau. Tai yra 25% jau netgi visų elektromobilių parduotų šiais metais tikėtina bus jau iš Kinijos. Bet metais buvo 20%, visą ten eksponentinis augimas, aš grafiką įdėjau, nes Kinai... Aš patiksinsiu Facebook'e savo, kad žinau. Taip, nes tiesiog Kinai eina sektorius po sektoriaus. Ir jų šio penkmečio planas, jie tai įsirašė yra. Galit paskaityti. Yra automobilių rinka, pasaulinė. Iškariaukime automobilių rinką. Ir jie labai kryptingai eina prie to. Ir kas mane paskatino pakalbėti apie tai, Amerikos reakcija Bideno, kuris šiaip toks, na, jisai nepradėjo karo prekybos su Kinija, bet jisai tęsė jį, nes Trumpas pradėjo 18 metais, jisai nesumažino praktiškai nėjo tarifą. Ir dabar jau artėjant, gal rinkimams, ten visi dalykai niuansų yra, bet įvedė tarifus, importuojamams iš Kinijos automobiliams, importuojamams. Ir įvedė tokius nemažus. Mm-hmm. Matei, gal ne kiek. Buvo 25%, padidino iki 100. O, dvigubai. Dvigubai, jo. Tai realiai kainuoja automobilis 20 tūkstančio. 40. Blum, į Ameriką atvažiuoja 40 tūkstančių. Vis tiek geriau negu 5 kartai, kur minėjom praėjusiai laido Chevrolet Caprizą, kur nuo 20 iki 100 rusinoj mokėjo novorišai Rusijai už mašiną, kurį kainuoja 20 Chevrolet Caprizas. 90-iniai. Taip. Bet įsiduok, reiškia, koks yra drasus žingsnis, nes šiaip tai sulaukia daug kritikos, nes Bidenas yra labiau pasisakantis už perima prie atsinaujinčios energetikos, prie taršos mažinimą. Ir staiga, vis tiek, tie automobiliai prisideda prie to, nes praktiškai 100% tarifas, tai realiai importo iš Kinijos praktiškai nebebus. Nes jau, tai jau yra per didelis. Bet Europoje yra iššūkis. Ir tau taip pat yra grėsmė, tu pridėsiu prie to, kad tave aplenks dragė. Oi, ne. Nes, jo, Kinai pristatė, gal aš kad pasakysiu, Volvo. Žinai, ir Kinų yra Volvo jau, pardavė Kinams, jo, jau senokai, jau prieš 12 metų jį nupirko, netgi jie vieni pirmųjų nupirko, ten buvo irgi labai toksai pirmasis, kaip sakykime, pirmasis toksai pirmoji kregždė, galvoja kaip čia kur, ten technologijos ar perims ar ką, ir dabar praktiškai tai yra jau Kinų, galim sakyti, vardas dar švediškas, bet Volvo yra bet įdomu, kad Volvo sunkvežimių tai ir liko švedų rankose, bet lengvų automobilių Kinų, ir dabar jie automobilį paleido, elektromobilį, kuris bėgė apie 3,6. Baikos. Mano Daytona sketpackas po metų, kur turėsiu, vis tiek padarysiu.
važiavime, tai progresas. Ten 670 arklių bus, kad privaromi, tai aš manau, kad... jo, bet matai, tu tave skatina, va, tobulėt, matai, čia yra geros žinia, kinai taip. Skatina tobulėt, taip. Bet tas automobilis... O dar geresnė sorry, žinia yra ta, kad kinai taip pardavinėdami, taip lyzami šitas rinkas, jie labai abejotina, kad jie norėtų norėti trečio pasaulinio karo. Taip ir ne. Nes ne, tai dėl to, kad Amerika, matai, jie, matai, kino automobiliai būtų geriai, čia diskusijos, va, skaičiau, Financial Times labai gerai pasidys, aš diskusijos, aš trečiai paskaitau, ir diskusijos, šiaip labai, jeigu ne kitam propagandai irgi ten lenda, beje, bet ten jau jie atpažįsta vieni kitus, ten toks humanity yra, tai sako, vis laiką klausojo, kaip orą St. Petersburgė, nes ten labai va toksai, žinai, bet kiti visai smagus ir tiesiog, na, tas tarifas, kurį įvedė Amerika, nu 100%, nu tai jis yra toksai biškis, sakykime, ekstremalus, nes vieni sako, kad gal yra gerai įsileisti, kam čia tų tarifų reikia, nu dvi tokios grupės žmonių, viena sako, kad reikia gintis, nes kinai nežaidžia pagal taisyklės, kuriomis žaidė šalis, kurios prisijungia prie, sakykime, laisvo pasaulio šalių, gal bendresnė prasme, koalicijos, tarkim, pietų, kurie Japonija. Irgi jie automobilių rinka, ypač Japonai, 90 metų negi pradžioj, labai labai stipriai rinkos dalį atsireikė. Toyota dabar yra pirma, pagal, nu, pirma, antra, ten su Volkswagen, bet dabar pirmoje tai vėl iššoko. Tai didžiausia gamintojo etapo, bet skirtumas tarp Japonijos Kinijos, kad Japonija yra demokratinė valstybė ir draugiška, o Kinai ne. Kinė ne. Ir yra baimė nacionalinio saugumo. Tai čia nebe ne ekonomika, nes ekonomiškai galbūt tikrai naudinga, o kodėl ne? Jeigu Kinai pagamina dvigubai pigiau, subsidijuoja, tai gerai, tu nusipirki pigesnį daiktą ir važinėjai, bet iššūkis yra ekonominė, nu, saugumas tiesiog. Nes jeigu Kinai, dabar automobiliai, tai praktiškai yra kompiuteriai važinėjantys ant ratų. Jie gali ir išjungti automobiliuką. Ir tada sakai, jeigu norite, kad jungčiau, prašau, duokite ten kokius nors ten, žinai, nu, kažką, žinom, apie ką kalbą. Dėl pravažiuot su savo challenge'u. Jo, atimtų iš tikrųjų. Challenge'u. Verkščiau labai. Ten viskas šakės. Tai va, tai čia yra tokios dvi, sakykime, stovyklos, bet iššūkis dabar tame atsiranda, kad kadangi Amerika įvedė didžiulius tarifus, dabar elektromobiliai plus į Europą tikėtina. Nes Europoje tarifas yra 10%. Jau buvo mažesnis nei Amerikoje. Kinai europiečių staiko 15. Mes tokie geresni netgi. Matai, mes geri. Europa gera. Nes Europa eksportuoja nemažai prabangių automobilių. Porsche, pavyzdžiui, negamina. Nu, ten turi tokį vieną fabrikėlį, bet praktiškai iš esmės negamina Kinijai. Jie tokie, nu, kad made in Germany, jiems svarbu, kad pagaminta Vokietijai. Mercedes'as, BMW irgi dalį eksportuoja. O Porsche'as yra Volkswagen, aš jau nepamirškim. Jo, bet jie, nu, ta atskirskirs, sakykime, jau grinai pagal automobilius, va, tie tokį nori išskirtinuos aš sakyti, ir tai, aišku, ten ta kaina jų žymiai didesnė yra gerokai, bet tai yra prabangos prekė, ir jie dėl to, vėlgi, čia yra tokie iššūkis Europoje, jie nėra labai entuziastingi, kad tarifai būtų didinami, nes jie supranta, kad jeigu padidins Europą, tai padidins ir Kiniją, ir tada jie nukenties. Volkswagen'as yra daug investavęs Kinijoje, labai gamina daug pačioj Kinijoje turi didelį rinkos dalį, dabar beje, jinai mažėja, tai gal jau ta rizika, bet vis tiek Vengrija yra. Vengrijoje Kinijos gamintos BYD stato gamyklą. Kitais metais jau atsidarys. Milžiniška gamykla. Čia gamins. Aiškia, jeigu vėlgi Europa turi nuspręsti bendrų sutarimų, Vengrija vėl protestuos tikėtina. Sakys, ką čia dabar Kinams šitą. Tai didelė tikimybė, kad į Europą mes turėsime invaziją tam tikrą Kinijos elektromobilių, nu ir toks išlikimas dabar. Dabar nerimo metas automobilių gamintojams, bet iš to žmonėms, manau, kad vis tiek, kad ir kaip bebūtų, manau, kad labiau gerai išeis. Nes aš nemanau, kad Europa įves tokius didelius tarifus, kažkokius įves, dabar liepas mėnesį turėtų būti, bet manau, kad apie 20, jų toks buvo neformulus tikslas suvienodinti su Amerika. Kai dar buvo 25, tai Amerika iki 100 nuėjo, mes 25 naisime. Ir tie elektromobiliai pigs, konkurencija didės, bus didesnis pasirinkimas. Ir tas Volvo, kur minėjau, jisai įsibėgė 5,6 sekundės, bent jau jie taip rašo, o jisai atrodo kaip šeimos automobilis. Čia yra žiūriausia. Visai iš viso tai atrodo toks, nu, kaip tiesiog suvas, ta prasme,
Šiaip, tai vat nelenkniaukit su elektromobilį. Pavojinga. Žmonės tai jau seniai žino. Tai žino, jaunimas, ne? Kuris turi žvėriuką, tam BMW 323 universalą, tą pigų, tai jie žino, kad jeigu elektromobilis, geriau negazuosiu. Jo. Nes aš irgi važiuoju, bando su minės, aš arba pasiemu, išnamuot savo dabar turiu, tai irgi, nu, jeigu spusteli, tai ten jau be šansų, ta prasme, didžia dalim. Nes tas elektromobilis, nu, jisai turi tą, ypač šokimą iš vietos. Bet tu žinai, kad mano challenge'ai, aš atsiprašau, gal noriu apie jį pakalbėti. Taip, pakalbėti. Yra režimas, kur burnautą gali padangų padaryti. Aha, netgi atskiras režimas. Na, paspaudi tą drag mygtuką, vienintelį, nu, ten yra drag mygtukas, tada spaudi tos du bėgių perjungimo vienu metu kartu, tada vieną koją ant stamdžio, kitą ant gazo ir darai tos... Tai čia pas tave visai klausyk, čia pripasakos, tai čia tu žinok... Tu žinok, su ko kalbi čia. Čia jau visiškai klausyk, tai čia kitas jau... Bet jaunimas tai gerai, kartais duoda vaizdu. Čia tik tokio dar trumpą intrapą, po to pakalbėsime apie elektromobilius jau praktiškai žmonėms, kurie vis tiek turbūt vis daugiau pirks ir panašiai. Savo patirtimą dalinsiu turbūt, bet ką noriu pasakyti, užrašau. Elektromobiliai ir mano padangos. Ai, jo, kad jaunimas, kad gerai duoda. Taip. Sako, kad kalba apie kiek įsibėgėja, žinau. Aha. Nu, sako, apie kiek įsibėgėja, ten va tas, sakau. Bet čia sakau, nu kaip, sakau, miestelė Vilniuje tai nelabai įsibėgėsi, taip kaip rašo, nes turi būti labai gera danga, turi būti sausa, turi būti sukibimas, maždaug asfaltas apie 30-40 laipsnių geriausia, nes dar daugiau nei, nu, turi būti saulė. Čia dėl to burnautas ir darbas. Aš anksčiau galvojau, kad čia tik durnavimas, žinai, bet iš tikrųjų yra praktinio tame dalykos. Padangos labai sušyla ir netenka drėgmės. Taip. Nu, tu pasakai, kad sukibimas. Taip. Ir būna tokio, ne, tai čia, sako, jokio skirtumo nėra. Tokio, danga, sako, tai jeigu lyja, ledas, sako, irgi tiek pat spigia. Jo, sako, tiek pat, taigi, va, tris, ką, tai rašo, tris gamčiai. Tai va, tokių irgi vairuotų. Bet, okay. Tai va, tai čia, jeigu kas klausote, žinokite, yra labai skirtumas dėl takos. Žiemą, kaip plikledis, neįsibėgėsit, viskabliu, nebent į kokią stotelę. Na, parašyjai. Ne, tai vat tai irgi tokių įdomių, ne, pamąstymų yra, taip kaip galvoji, nu, gerai varo liaudis. Taip, ne, taip, žiūrėk, kai mes turim tos tinklus, mes matom, kiek iškilo į paviršių asmenų, kurių anksčiau mes nematydom. Su jūro šlevom. Tai va. Jo, o elektromobilis, tai va, tai Europoje yra, aišku, situacija tokia, kad pramonėje turbūt bus pakankamai sudėtingas metas, bet gyventojams jisai bus pakankamai neblogas, nes tie elektromobiliai, kuriuos Kinija šiandien stumia, yra ženkliai pigesni. Jie jau dabar yra pigesni, negu kad analogiški vidaus degimo varikliai. Praktiškai jau taip yra. Nu, dar ne visose kategorijos, nes prasideda nuo brangiausių automobilių. Jau dabar brangiausi yra praktiškai brangiausių kategorijų, jau kainos yra vienodos jau dabar. Labai netolimuoti tie arba jau dabar, jau vat, pirmieji modeliai, kur jau, nu, ateina jau į vidurinį tą laikysim sluoksnį. Ir ekonominės klasės automobiliai, jos aišku sunkiau, nes baterijos kaina didelė. Ar tu turi kažkokį, tai sakykime, brangesnį automobilį ar pigesnį, tai sunku padaryti ekonominės klasės pigų elektromobilį. Bet taip yra. Lengviau padaryti yra apiginti brangesnį. Nu, tiesiog, nes baterija labai didelis fiksuoti kaštai. Čia tiesiog, kad čia žinotų ir kad galbūt tada ir yra tam tikros prasmės, jeigu tai ekonominė klasė, kad dar nepulti iš karto. Ypač ir jo labiau, kad taupoma tada ir tada baterija mažai dėda labai. Ir nuvažiuoja tas automobiliukas 200 km, pavyzdžiui. Nu, čia frustracija yra, mano, taip akimi žiūrint, aš tai ne, nu, aš taip esu fanas. Tai grinai miesto mašina, kodėl? Grinai miesto, bet ir tai, nu, 200 tai toks miesto, bet jau tokio, labai, nu, gal įmonės galėtų labiau. Žiūrėk, jeigu tai, tu turi namą kaip čia su šituo pistoletu, ir tu dirbi įmonė, kur irgi įsikiši pistoletą, elektros kroviklį, tai labai, labai patogiai. Taip. Sutinku, jo, arba tarkime automobilių dalinimusi, tarkime yra tie Volkswagenukai mažiukai, apai, tai visai neblogai, dažniausiai nereikia, bet jeigu tarkime jau kažkur žmogus galvoja ir kažkiek toliau pavažiuoti, pavyzdžiui, Kauno ir atgal, tai jau 200 km gali nuvažiuoti, tai yra šansai. Ne, tai čia jau viskas, tu turi dar rezervą pasilikti, tu turi būti kokie 300 km ir dar plus labai priklauso nuo vairavimo. Jeigu ko nepamiršim mėgstinį, tai turėsi Ditoro padaryti, dar 40 plus km. Jo, viskas. Jeigu tu jau esi už Kauno, važiuojat galane, jau ženklas Kaunas nubraukti ir prisimeni, kad pamiršai mėgstinį. Taip. Tai arba be mėgstinio. Prie Kauno, prie pat Kauno yra Tesla nemokama akrūjimo.
reiškia, degalinę vadinkim, ir ten labai greit pakrauna, ir ten jaunimas su Teslam atvažiuoja, ir ten kaip amerikonai kina, kur žiūri pro langą automobilio, tai jie ten krauna ir bučiuojasi. Taip, taip, oho, net iškiai. Ne, nu, šios nuo savęs prikūriu. Bet realiai yra su nemokama tavim, Teslos. Su tavim bučiuojasi, bet kuo? Ne, tau siūdžia bučinius. Siūdžia. Realiai, mes su draugu Tesla, mes, man atrodo, koks ten, sustojom ten, pasikrovom, pakankamai, kad jau jinai ten... Gana greit, žodžiu, ten prie kažkos greitas krovimas. Taip, taip, tai va čia yra tam tikrus dalykus. Tai pirmas dalykas, tas matyti yra svarbus dalykas žmonėms, yra nuvažiuojamas atstumas, bet dabar kuo toliau, tuo atsiranda daugiau modelių, kurie nuvažiuoja daugiau mažiau ten 400-500 km. Kas jau yra psichologiškai pakankama, gali pairį nuvažiuoti, čia Lietuvos labai svarbu, galiu nuvažiuoti pairį. Vis tiek dažniausiai sustoja kažkur tai kaviniai. Trumpam, tada gali įsikrauti. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.